visada įdomu. Ir štai mes pravažiuojame pirmąjį mūsų maršrutę miestelį, tiksliau kaimą, Skakai, kaimas Joniškio rajono savivaldybėje, 3 km maždaug į pietus nuo Kriukų prie kelio Joniškis Žeimelės pasvalys. Nedidelis kaimas, tačiau pakankamai įdomus. Įdomu tai, kad pro šį kaimą teka kairysis Šešėvės intakas Šešėvėlė. Na ir antras miestelis, kurį pravažiuojame, yra Kriukai, miestelis Joniškio rajono taip pat savivaldybėje, netoli nuo Joniškio ir įdomus miestelis, didesnis negu prieš tai mūsų matytas, yra maldos namai, taip pat Lietuvos nepriklausomybės 10-mečio paminklas, kuris buvo pastatytas 1928 metais, sovietmečiu kaip taisyklė buvo nugriautas ir 1989 metais vėl atstatytas. Gana įdomi šito miestelio pavadinimo etimologija. Manoma, kad miestelio vardas kilęs iš senovės kalvių dievo Kriukio vardą. Na, tai tikrai įdomi istorija ir galima daug daugiau pasiskaityti, rasti informacijos įvairiuose šaltiniuose. Kitas kelionės maršrute įspūdingas miestelis Žeimelis, tai yra Pakruojo rajono savivaldybės miestelis, praktiškai netoli sienos su Latvija, tai yra šiaurės Lietuvos sritis, miestelis yra urbanistikos paminklas, išties yra įspūdingas. Stovi Žeimelio šventųjų apaštalų Petro ir Povilo bažnyčia, na, taip pat daug kitų įdomių objektų galima pamatyti, apžiūrėti centrinę miestelio dalį. Na, verta paminėti, kad miestelis pirmą kartą įvairiuose istorinėse šaltiniuose paminėtas 1500 metais. Paties pavadinimo etimologija yra gana įvairi ir įdomi, galima iš tikrųjų
tikrųjų plačiau sužinoti. Veikia Žiemgalos muziejus, Žeimelio žemės ūkio mokykla, Žeimelio gimnazija, na ir kitų tikrai įdomių objektų galima rasti šiame miestelyje. Na, keletą žodžių būtina pasakyti apie taip pat žymų mokslo žmogų Teodorą Grotusą, chemiką, kuris laikomas elektrolizės, fotochemijos dėsnių atradėjų, vienas pirmųjų Lietuvos fiziko chemikų. Ir Teodoras Grotusas įvedė tokius svarbius terminus kaip teigiamasis polius ir neigiamasis polius, bei įrodė, kad molekulės yra dipoliai, tai yra gali polarizuotis. Na ir Teodoras Grotusas gimė Gedučių dvarininkų bajorų šeimoje, keliaujančią po Vokietiją, ir netoli Žeimelio yra Gedučių dvaras, ir prie buvusio dvaro tvenkinio minint gimimo 200 metų sukaktį atidengtas paminklinis akmuo su Teodoro Grotuso bareljefu.
Hey! Pagaliau privažiuojame kitą itin įdomų miestelį, Saločius. Tai yra Pasvalio rajono savivaldybės miestelis šiaurės rytuose prie Mūšos upės. Ir taip pat yra senas miestelis, rašytiniuose šaltiniuose minimas nuo 1514 metų ir manoma, kad miestelio pavadinimas yra kilęs nuo netoliese Mūšos upėje esančių salų. Na, tai viena iš versijų. Miestelyje yra Lietuvos nepriklausomybės 10-mečio paminklas, veikia Saločio Antano Poškos mokykla, taip pat muziejus, biblioteka, paštas. Na ir Saločių miestelis yra netoli magistralinio kelio Panevėžys Pasvalys Bauskė. Važiuojant šiuo maršrutu, taip pat pakeliui galima aplankyti gana žinomą garsų Butautų dvarą. Na, kiek jis garsus, sunku pasakyti, tačiau daugiau žinomas kaip susiejamas su Butautų alumi, alaus darykla. Kitaip dar vadinamas Pačeriaukštės dvaru, tai yra dvaras Šiaurės Lietuvoje, Biržų rajone, Butautų kaime. Na, labai įdomus dalykas tas, kad dvaras yra pastatytas vadinamoju plytų stiliumi. Na, taip pat yra parkas, tvenkinys. Na ir dvarą, bent jau šiuo metu, galima apžiūrėti iš išorės, pasivaikščioti po parką ir tikrai pasigrožėti įdomiais dvaro statiniais.
Ir atvykstame į Germaniškį, tai yra kaimas Biržų rajono savivaldybėje, apie 21 maždaug kilometrą nuo Biržų ir prie pat Lietuvos valstybės sienos su mūsų kaimyninė Latvija. Įdomu tai, kad šiame kaime baigėsi kelias Biržai Germaniškis ir per Nemunėlio upę tiltas, per tiltą pervažiavus Nemunėlio upę kitoje pusėje yra jau Latvija, Skaiskalnės miestelis. Ir įdomu tai, kad Germaniškyje nors ir nedidelis kaimas, tačiau yra 11 gatvių. Ir be abejo, tai yra Nemunėlio gatvė, Rygos gatvė, mokyklos aklygatvės, ir kitos gatvės ir gatvelės. Išties įdomus miestelis, ko gero vienas iš labiausiai šiauriausių, taip galima pasakyti, Lietuvos miestelių. Ir pasiekėme vieną įdomiausių turbūt maršruto vietų, tai yra Nemunėlio Radviliškė. Miestelis Biržų rajono savivaldybėje, 22 maždaug kilometrai į šiaurę nuo Biržų, prie pat sienos su Latvija. Ir galima drąsiai sakyti, kad tai yra šiauriausias Lietuvos miestelis, labiausiai Lietuvos šiaurė nutolęs miestelis. Iš tikrųjų yra įdomus savo istorija, dėl to, kad miestelį įkūrė Biržų ir Dubingių kunigaikščiai Radvilos
ir dėl to jis yra taip pavadintas. Ir kad nepainioti arba tiksliau atskirti nuo mums žinomo Radviliškio, kuris yra netoli Šiaulių, jam suteiktas Nemunėlio pažyminys, taip nurodant pro miestelį tekančią upę. Iš tiesų verta aplankyti, susipažinti ir pabuvoti šiame šiauriausiame Lietuvos taške. Na ir pagaliau atvykstame į vieną didžiausių mūsų visam maršrute miestą ir didžiausią miestą Šiaurės Lietuvoje – Biržus. Tai yra miestas Aukštaitijoje, Panevėžio apskrityje ir be abejo Biržų rajono savivaldybės centras. Na, tikrai įdomus miestas, yra daug įvairios veiklos, galima aplankyti Biržų pilį, muziejų, pasivaikščioti po miestą. Na ir galima tik tai dar paminėti, kad Biržai skirstomi į tris tokias dalis, tai yra Naujamiestis, Senamiestis, būtent istorinė Biržų miesto dalis, kuriame sutelkta dauguma architektūros paminklų, ir Astravas, Širvėnos šiaurinėje pakrantėje, kuris garsėja Astravo dvaru. Iš tikrųjų, keliaujant į Biržus arba būnant Biržuose, tikrai pravartu susipažinti išsamiau su šiuo miestu ir aplankyti svarbiausias, lankytinas, įdomiausias vietas, na ir be abejo susipažinti su Biržų miesto istorija.